Sveiki, eteryje Raseinių krašto televizijos žinios. Ir šiandieną žiniose matysite. Praėjusią savaitę jaunimo reikalų taryba rinko naują pirmininką. Jau šeštąjį kartą rengiamas nacionalinio diktanto konkursas. Šiandieną į eilinį tarybos posėdį rinkosi mūsų krašto tarybos nariai. Jei negali padėti, tai nekenk. Ko gero teisingiausia šiandien tarybos posėdžio metu pasakyta frazė. Jos autorius – Raseinių garbės pilietis Alfonsas Petravičius, kurį rajono meras pasveikino 80-mečio proga. Ir tai ne vienintelis raseiniškis pagerbtas ir apdovanotas mero padėka ir gėlėmis. Asmeninį jubiliejų paminėjo Šiluvos seniūnas, tarybos narys Jordanas Kenstavičius. Tad tradiciškai, šventiškai pradėję eilinį 38 tarybos posėdį, mūsų krašto politikai ir savivaldybės tarnautojai kibo į darbus. Tiesa, šis tarybos posėdis buvo itin neskaitlingas, nedalyvavo net 5 opozicijoje esantys tarybos nariai. Apibendrinant svarstytų sprendimo projektus, reikėtų akcentuoti porą, prie kurių svarstymo užtrukta ilgiausiai. Tad ir skambių frazių išsakyta daugiausiai. Kaip visuomet, kada yra priiminėjami strateginiai klausimai aktualūs mūsų rajonai, opozicija įtarė sąmokslo teorijas. Savivaldybės architektas pristatė sprendimo projektą dėl kreipimosi į vyriausybę dėl sklypų išregistravimo. Po šiuo sprendimo projekto pavadinimu Raseinių autobusų stoties ateitis, pasak skyriaus vedėjo, pateikus svarstyti šį sprendimo projektą tarybai ir gavus sutikimą bus kreipiamas į vyriausybę ir tikimasi leidimo perplanuoti teritoriją ir naujai suformuotus sklypus panaudoti kitoms reikmėms. Pristačius sprendimo projektą, opozicijos teiginiai vėl afera visų rajono gyventojų sąskaita. Kol seni sklypai, apie kuriuos eina kalba, nebus išregistruoti ir išformuoti, tol nebus galimybės registruoti naujai suformuotų ir nebus galimybės gauti statybai leidimus naujos autobusų stoties statybai. Taip, Vaidas Kosmaiskis, prašau. Jeigu tiesmukiškai pasakyti, aš įsivaizduoju, kad ant Raseinių žemės vėl yra rengiama nauja afera visų rajono gyventojų sąskaita. Bandysiu paaiškinti, kaip tai įsivaizduoju. Šiai dienai šitos teritorijos priklauso savivaldybei, o norim atsisakyti teisės savivaldybės ir perduoti valstybės žinion, kad valstybė parduotų ir lėšos nueitų būtent į respublikinį biudžetą. Kažkas nori greičiau įsigyti šitas teritorijas savo reikmėm, pasinaudojant visų rajono gyventojų sąskaitą. Tai, mėly tarybos nariai, gerai vertinkite susidariusią situaciją ir atsakingai balsuokite priimdami savo sprendimus. Tai tiek. Taip, Jordanas Kenstavičius. Pasisakym. Aš suprantu, kad čia, kaip sakant, toksai kaip, kaip šou klubas gaunas. Nes visų pirma, mes puikiai įsivaizduokim, atsiminkim Maksimos situaciją, aš manau, čia panašus variantas yra, nes Maksima, jinai pirko iš aukciono. Tai čia aš galvočiau tik tais, kad būtų sudaryti tie sklypai, kaip įsivaizduoju, kad jie bus sudaryti ir jie bus parduodami, taip pat kaip ir Maksima, kaip buvo ten anksčiau, tas sklypas padarytas, taip ir čia bus parduota aukcione. Ir ta prasme, kiek ponas Kuzmarskis ar dar kažkas, kuris norės dalyvauti, tas, kaip sakant, šitą ir nupirks tą visą dalyką, nes šiandien niekas šito dalyko nedarys, o dabar yra tokia situacija. Jeigu šiandien kažką nori greičiau daryti, ar greičiau autobusų, ar greičiau daryti tam tikrus projektavimo, kad galima būtų daryti investiciją, statyti autobusų stoti, vėl tada tokiu atveju kažkas pradeda šaut, kad kažkas jau negerai daro, kažkas kokį interesą turi. Jeigu nieko nedaro, suprantat, vėl tada kaip mes atrodom, kaip mūsų autobusų stotis atrodo. Tai aš pagal jūsų tokius vaikščiojimus, tai niekad niekuomet nebus gerai. Nes jeigu darysi, bus blogai, jeigu nedarysi, vėl bus blogai. Aš galiu pasakyti, šito sprendimu ir taip toliau yra daroma viskas taip, Vaidai, kaip jūs ir sakėte, ko jūs norite. Pirmiausia, yra formuojamas ir daromas detalus planas, naujai autobusų stočiai statyti. Taip pat yra daromi dokumentai, kurie užsitęsia ne mėnesį, ne du, bet mes žinom, kiek laiko šitiem dalykam, kad tie sklypai būtų išformuoti. Kilus aiškinimosi bangai tarp mūsų vietos politikų teko įsikišti miesto architektui, aiškinant elementarią tvarką, tai yra įstatymus.
Aš būtent ir norėjau, kad pranešėjas detaliai paaiškintų, kaip vyksta būtent sklypų suformavimas, išformavimas, naujų suformavimas ir tada, kiek reikia, kokia eiga. Norėčiau šiek tiek paaiškinti ir galbūt to pačiu ir nuraminti. Yra esama autobusų statis, yra aikštelės, yra kiti statiniai, kurie išformavo šitos sklypus ir formuojant naujus, bus naujų sklypų registro pažymėjimus, tie statiniai bus sukelti. Ir kadangi tie statiniai yra priklauso arba savivaldybė, arba autobusų parkui, tai tie sklypai pirmumo teisė kaip tik mums ir atiteks. O dėl to, ar juos parduoti, ar išnuomoti, jau spręs atskirai vėlgi taryba. Tai čia niekas be jūsų kitaip ir nenuspręs. Kitas ginčių sukėlė sprendimo projektas aplinkosauginis. Pagaliau net keletą kartų kviestas į rajono tarybos posėdį atvyko Kauno regiono aplinkos apsaugos departamento Raseinių skyriaus vedėjas Gediminas Tamašauskis. Pirmiausiai spręstas klausimas dėl savivaldybės lėšų skirimo likviduojant savavališkai užterštą teritoriją. Aiškinamajame rašte pateiktame tarybos nariams rašoma, kad nelegalus savartynas Pašešuvio kaime yra už 100 metrų nuo Šešuvės upės, į kurią su lietaus vandeniu patenka teršalai, bei valstybinio Pašešuvio kraštovaizdžio draustinio, kuriame gausu retų augalų ir gyvūnų. Nesutvarkius savavališkai užterštos komunalinėmis atliekomis teritorijos, didėja potencialūs taršos šaltiniai, blogėja kraštovaizdžio estetinis vaizdas, rekreacija, taršos poveikis aplinkai ir žmonių sveikatai. Rašte specialistai teigia, kad darbus atlikti būtina. Priėmus sprendimą, mūsų krašto savivaldybė įsipareigoja 30% skirti įgyvendinimui reikalingų lėšų. Kita dalis turėtų būti finansuojama iš aplinkos apsaugos ministerijos. Mūsų krašto politikai prieš pakeldami rankas pasinaudojo galimybę plačiau pasidomėti, kuomgi užsiima mūsų rajono aplinkosaugininkai, kiek ji realiai valdo situaciją. Mat pastaruoju metu klausimų daug, atsakymų iš aplinkosaugininkų beveik nulis. Tai paprašysime pateikti informaciją dėl to klausimo, kurio buvo savivaldybės administracijos raštu gauta. Apie viduklės tvenkinio galima teršimą nuotekomis jau buvo gautas mūsų įstaigoje pranešimas berods 2010 metais, kad gyventojai galbūt yra pasijungę savo nuotekas į tvenkinį, į aplinką pilą. Buvo patikrinti visų gyventojų gyvenančių aplink tvenkinį nuotekų rezervuarai. Pažymėsiu, kad šitie gyventojai nėra prijungti prie miestelio nuotekų valymo tinklų. Visi tie gyventojai turi įsirengę rezervuarus ir kažkokio tai akivaizdaus, matomo, nepaslėpto aplinkos teršimo nuotekomis nenustatėme. Tiek apžiūrėjo telkinį vandens, tiek apžiūrėjo gyventojų rezervuarus. Pasimatys, jeigu yra kažkokia tarša, tuo atveju, kai bus vykdomi tvenkinio valymo darbai, kai bus nuleistas vanduo, tada akivaizdžiai visi išleistuvai nuotekų bus matomi. Šiuo metu nustatyti teršimo mums nepavyko. Tai aš supratau, jūs tą tyrimą atliko 2010 metais, taip, bet į šitą pranešimą jūs jokio darbo nedarėte ir tyrimo nevykdėte. Na, matot, jūsų pranešimas buvo gruodžio mėnesį pateiktas. Gruodžio 4 mes gavom šitą raštą, parengtas lapkričio 30. Yra žiema, yra užšalė, yra užsnygė, ant tvenkinio užsidėjęs ledas, tai kad kažkokių fizinių galimybių atlikti patikrinimą šiuo metu ir nėra. Bet šiandien kaip įstaiga jūs taip pat mums raštiško atsakymo per nustatytą laiko tarpį nepateikėte. Raštiškas atsakymas yra pateiktas už vakar dienos data. Ar yra direktorė? Tai tik tai už vakar, taip? Taip. Tada pakvietėm jumis čia, taip? Taip. O kad 2008 metų yra teršiama, jau yra daugiau negu 4 metai, ar buvo užfiksuotas bent vienas teršėjas? Prašau, patikslinkit vietovę, apie kurią vietovę jūs išnekat. Apie klausimą TP 12, kuris yra įtrauktas. Aš nežinau, apie čia tam darbotvarkė neparašyta, konkrečiai kokia čia vieta yra. Tai jūs klausėt pranešėjo Armando Moskus ar ne? Neminėjo. Nemakščių seniūnijoje Pašešuvio kaimas.
Pašešuvio kaimą, aš žinau šitą užterštą teritoriją, tai yra buvusių karvidžių teritorija. Ir aš toje teritorijoje pats nekartą lankiausi ir apžiūrėjau. Ta teritorija dalinai yra jau sutvarkyta, aptvarkyta. Ir ta teritorija yra užteršta nuo senų laikų, nuo privatizacijos, kuomet buvo tie visi kompleksai išardyti, išdraskyti. Ir to miestelio, to kaimo gyventojai tenai ilgą laiką vežė visokias atlikas. Ir aš nemanau, kad čia reikėtų svaidytis kažkokiais tai kaltinimais. Pažeidėjų, kiek tik tai nustatom, visus fiksuojam, visus baudžiam ir įpareigojam nutraukti taršą, nutraukti neteisėtą veiką. Taip kad... Ne, nebuvo, nes nebuvo konkrečiai įgauta jokio pranešimo, kad šitoje vietoje kažkokie asmenys vat, būtent atvežė atlikas, išpylė ir... Taip, Jordanas Kinstavičius. Jūs pagal Macijausko kreipimasi, kad yra užterštas tvenkinys, jūs paprasčiausiai tyrimus padarėt vandens ar ne? Kiek jis yra užterštas ar ne? Jeigu jūs negalėjot nustatyti, vis tiek vanduo, tai jis vandenį galėjo tyrimus paimti? Ne, vandens tyrimų nepaėmėm. Kodėl? Dėl to, kad nematėm reikalo, nes nenustatėm taršos šaltinių. Vienbalsiai rajono politikams pritarus visgi skirti lėšų šiam sąvartynui sutvarkyti, bendrų sutarimų buvo nuspręsta, po visos darbotvarkė numatytų sprendimų projektų svarstymų vėl pabendrauti su vyriausiu mūsų krašto aplinkosaugininku. Toliau einamieji klausimai apsvarstyti gan taikiai ir vieningai. Rajono taryba laikinai į Betygalos Maironio vidurinės mokyklos direktorijos pareigas paskyrė Danutė Jančiarienei. Pritarta skirti dotaciją Raseinių šilumos tinklams. Į tribūną buvo iškviestas šilumos tinklų vadovas paaiškinti apie centralizuoto šildymo situaciją Riogalos mieste bei Viduklėje. Raseinių šilumos tinklams gavus neigiamą atsakymą dėl europinių lėšų, taigi negavus norimo finansavimo, šiandien nuspręsta Riogalos mieste statyti mažesnio galingumo katilą, mat pastaruoju metu, esant nemažiems šalčiams, esantis katilas pastoviai genda. Pasak įmonės direktoriaus, kol kas priimtas sprendimas statyti mažiau galingesnį ir naudotą katilą, protingiausias ir ekonomiškai efektyviausias sprendimas. Apsvarsčius darbotvarkėje numatytus sprendimų projektus į tribūną pakviestas Raseinių aplinkosaugininkų vadas. Mūsų rajono politikams yra kilę įtarimų, kad šis jaunas valstybės pareigūnas pirmiausia nelabai kontroliuoja situacijos, antra užsiima politikavimu. Pats vedėjas atsakinėdamas labai painiojosi. Rajono politikai, besidomėdami apie ekologinės nelaimės, mūsų krašte klausė, kodėl skirtingai pateikiama informacija. Taip pat norėtume paklausti dėl Kėjienų, kur buvo būtent įsiliejus nafta, tai savivaldybė kainavo didžiulius pinigus, taip pat ir valstybė, 84 tūkstančiai. Ir kada buvo įvykęs šitas įvykis, Raseinių krašto televizija, jūsų klausė, ar jūs buvote informuotas, ar jūs žinojate apie būtent šitą užterštą teritoriją, jūs kaltę užvertėt ant seniūnų, kad seniūnai čia turi domėtis ir taip toliau. Tačiau giliau pasigilinus buvo savivaldybei gautas raštas 2010 metais ir jūs buvote informuotas, kad būtent Kėjienuose yra šita bačka, tačiau du metus nieko nesijėmėte, jokių veiksmų neatlikote, savivaldybė jokio rašto atgal neatrašėte ir tai buvo išleista, manau, kad jūsų aplaidumo darbe išleis 84 tūkstančiai valstybės ir mūsų savivaldybės pinigų. Kaip galėtumėt pakomentuoti šitą įvykį? Ačiū. Raseinių rajono savivaldybės administracija, vadovaujantis vietos savivaldos įstatymo nuostatomis, vadovaujantis atliekų tvarkymo taisyklių ir įstatymo nuostatomis, yra atsakinga už jos administruojamąją teritoriją esančių bešeimininkių atliekų sutvarkymą. Todėl aš manau, kad čia atsakomybė, kaltinimus kažkokius tai vienam ant kitų versti yra tikslinga ir nemanau, kad čia yra teisinga. Aš manau, kad visi turim imtis bendrų priemonių, darbų ir pašalinti visą tą taršą, kas yra susikaupę per eilę metų mūsų rajone ir tokių klausimų nekils. Vėl toks biškiai labai keistas sutapimas, nes neperseniausiai dalyvavo STT pareigūnai, buvo atlygę nemažą akciją čia prieš 3 mėnesius, tam teko man pačiam padalyvauti šitam reikale. Ir paskui kažkaip už 2 savaičių per visą spaudą buvo paleista tam tikrą informaciją,
kad pas mus, kaip sakant, yra padaryta žala gamtai apie 428 tūkstančiai. Ir jūs per du savaitės sugebėjot įvertinti situaciją ir savo parašų parašėt, kad būtent yra tokia žala padaryta gamtai. Pateikta už 428, nes iš vienos pusės, kaip sakant, pats puikiai žinodamas, kad tuo laiku, kada jis jau rašėt tą raštą, jau šitą tenai, kaip sakant, buvo išvežtas riebalų, kiek jis buvo išvežtas, nes jūs rašėte apie 23, ten gal mane, gal direktorius yra, galėtų tiksliau pasakyti, bet jisai buvo užvežtas. Ir tuo atveju jūs kažkaip tai, kaip sakant, žinojot, dabar jau kada praėjo čia nuo to įveikio, turbūt apie 3 mėnesius, jūs dar nežinot, kiek tai yra. O čia preliminarinį skaičių, kaip sakant, susakėt, nes nors iš tikrųjų, kaip sakant, jūs šiek tiek ir apsimelavot, nes manau, kad tai tikrai ne, jau buvo, kaip sakant, ten buvo likviduota ir nebuvo iš tikrųjų, kaip sakant, šita tokia ten jau tuo momentu žala padaryta. Dabar be abejo, kaip sakant, vėl yra laukiama matomai ten rezultato. Kaip galėtumėt pakomentuoti tą dalyką? Niekaip aš negalėčiau pakomentuoti šitą atvejį, ką jūs paminėjot, aš čia negaliu komentuoti, nes STT Šiaulių valdyba atlieka ikiteisminį tyrimą. Ikiteisminį tyrimą kontroliuoja Šiaulių apygardos prokuroras ir jisai pagal baudžiamo proceso kodeksą vienintelis gali teikti kažkokius viešus komentarus, pasisakymus šitos bylos atžvilgių. Todėl aš čia tribūnai nieko negaliu komentuoti apie šitą bylą. Aš jokių komentarų, jokių spaudos pranešimų niekur nesuteikęs ir čia kažkokių tai viešų pasisakymų aš netikiu šitos bylos klausimus. Rajono tarybos narys Jordanas Kensavičius paklausė, kokia padaryta žala gamtai iš tikrųjų, o ne kuri pateikta žiniasklaidoje. Kodėl jų įmonė negauna atsakymų, nors jau terminai ne tik atsuėjo, bet ir seniai praėjo. Tačiau mūsų rajono aplinkosaugininkas tik dievagojosi su politika nieko bendro neturintis ir jei būtų žinojęs, kad Raseinių vandenis pila nuotekas, būtų ėmęsis veiksmų. Jeigu aš viešai šitoje tribūnai sakau, jeigu aš būčiau žinojęs, kad atlikos vežamos ir pilamos į gamtą, būčiau ėmėsis visų veiksmų, kad tą veiką nutraukti ir kad to nebūtų. Jeigu būčiau žinojęs apie tokį daromą veiką ir būčiau nesiėmęs veiksmų, aš manau, kad man lygiai taip pat iki teisminį tyrimą atliekantis pareigūnai būtų pareiškę įtarimus dėl šitos neteisėtos veikos. Mūsų informacijos šaltiniai teigia, kad aplinkosaugininkai faktą, jog pilamos riebaluotos nuotekos fiksavo nuo birželio pradžios iki spalio pradžios. Sutikite, skamba keistai, juolab žinant, kad duobė, į kurią buvo pilamos riebios nuotekos, visiškai šalia privačių medžioklės plotų. O aplinkos apsaugos vadovas, aktyvus medžioklės mėgėjas ir medžiotojų draugas. Ir kas pasakyt, kad mūsų rajone nėra juodųjų technologijų specialistų, PR meistrų, kurie bandydami būti gerai per tarybos posėdžius tyliai ramiai viešai ginamus jaunus specialistus patys ir skandina. Praėjusį penktadienį Raseinių savivaldybės mažojoje salėje vyko jaunimo organizacijų ir neformalių jaunimo grupių atstovų susirinkimas. Pagrindinis susirinkimo tikslas – išrinkti Raseinių rajono jaunimo organizacijų sąjungos pirmininką bei Raseinių rajono savivaldybės jaunimo reikalų tarybos narius. Tikslas pasiektas. Išrinkti 4 nauji nariai bei jaunimo reikalų tarybos pirmininkė, kuria tapo Raseinių šeimos centro savanorė Inga Molotokienė. Tikslai buvo du pagrindiniai iškelti – išrinkti jaunimo reikalų tarybos narius iš jaunimo organizacijų, neformalių jaunimo grupių tarpio ir taip pat suformuoti galutinai apskritai stalą, išrinkti jo pirmininką. Tai sprendimai ir buvo priimti, kad po ilgų diskusijų išrinktas pirmininkas ir taip pat 4 jaunimo reikalų tarybos naujieji nariai. Kas gan naujasis pirmininkas? Inga Molotokienė išrinkta. Kandidatūra dar buvo kelta ir Monikos Jukilaitytis, tačiau jinai atsisakė savo kandidatūros, nes labiau norėjo orientuotis jaunimo reikalų tarybą ir ten kandidatuoti. Tad buvo išrinkta Inga Molotokienė vienbalsiu pritarimu. Sakykite, ar daug sulaukite kandidatūrų? Kandidatų jaunimo reikalų tarybą buvo pateiktos 10 paraiškų ir iš jų 4 išrinkti. Reikia paminėti, kad veikia susirinkimas truko kur kas ilgiau nei buvo numatyta, kadangi kilusios diskusijos ir nesutarimai gerokai pailgino posėdžio trukmę. Diskusijos iš tikrųjų labai aštrios vyko dėl to, kad atėjusi žemės
ūkio mokslo švietimo asociacijos prezidentė tvirtino, kad jau jinai yra įsteigusi apskritai stalą. Šita iniciatyva buvo gal kažkur gegužės mėnesis, iš jos buvo rodoma, kad nori steigti apskritai stalą, tačiau jokių veiksmų nebuvo imtasi, jokios tiesiog veiklos nebuvo vykdoma, o jaunimas vis dar buvo matosi, kad jisai nori kurti apskritai stalą, tai dėl to buvo pradėta procesas apskritojo stalo kūrimas, jinai tiesiai susirinkimą tiesiog pasakė, kad aš turėjau sukūrus apskritai stalą, nors jos veiklos visiškai nesimato ir sako, jeigu norit prie manęs prisijunkit, bet dauguma susirinkusi iš tikrųjų nenorėjo jungtis prie organizacijos ir juolab, kad nenorėjo perrinkti pirmininkų, dėl to manyčiau, kad nenorėdami, kad dirbtų vardan kažkokio kito labo ar tam, kad nebūtų toliau vykdoma veikla. Nes jaunimas susirinkęs pasirodė man pakankamai aktyvus, kad jie nori pakankamai aktyviai veikti ir nori pirmininko, kuris būtų iniciatyvus. Pašnekovė teigia, kad naujai suformuota jaunimo reikalų taryba kartu su naujaja pirmininkė sieks dar labiau stiprinti jaunimo organizacijas, kaimo bendruomenės bei mokyklos savivaldas. Pirmiausia, aišku, mes dar turim pasitvirtinti savo jaunimo reikalų tarybą Raseinių rajono savivaldybės tarybos posėdyje, o veikla kaip ir kitais metais, aišku, dabar šiek tiek esame jau įsivažiavę, manyčiau, kad tempai gal bus ir šiek tiek didesni, tai pirmiausia, jaunimo reikalų taryba skirta konsultuoti savivaldybės darbuotojai, teikti tam tikrus dokumentus, kas jaunimui būtų naudinga, tai yra struktūra, kuri tiesiog išdiskutuoja jaunimas ir tie žmonės, kurie dirba su jaunimu. Ir aišku, kitas svarbus aspektas, tai tam tikri renginiai, projektai, prie kurių prisideda jaunimo reikalų tarybos nariai. Tai kaip ir buvo praeitais metais, kas buvo sėkminga, manyčiau, išlaikysim, o šiais metais dar daugiau skirsim dėmesio jaunimo organizacijos stiprinimu, mokyklų savivaldų stiprinimui, kaimo bendruomenių. Tas kaimo bendruomenės taip aktyviai veikia, bet kad tarpusavį ryšį stiprėtų, mokinių kvalifikacija, įvairių organizacijų atstovų kvalifikacija būtų didinta, aišku, bandysime dar ir apie atvirą jaunimo centrą šnekėti, diskutuoti ir jo įgyvendinimą galbūt numatyti. Ar jūs galite teikti, kad visgi mūsų krašto jaunimas yra pakankamai aktyvus, ar norėtųsi aktyvesnio galbūt? Iš tikrųjų, iš praeito susirinkimo tikrai įsitikinau, kad mes turim labai aktyvų jaunimą, turime jau jaunimą, kuris iš tikrųjų išsako savo pozicijas, nebijo jos, kitiem galbūt reikia pasimokinti, nes vis tik mūsų jaunimas yra labai įvairus, nuo 14 iki 29 metų, ar net prisijungia vyresnė amžiaus žmonės, kurie dirba su jaunimu, tad tie jaunesni gal dažniau būna tokie dar ne visiškai aiškiai sakantys savo poziciją, bet jau tas brandesnis jaunimas tikrai yra aktyvus ir pakankamai aktyviai veikiantis, tikiuosi, ta tokia starto sausio 2013 metų toliau tęsis ir bus aktyvus toliau. Vasario 23 dieną jau šeštus metus iš eilės rengiamas nacionalinio diktanto konkursas. Puikiai mokėti savo gimtoje kalbą turėtų mokėti kiekvienas save gerbintis pilietis. Ir ko gero ne vienas pagalvoja, o kas čia sunkaus? Na, ar sunku, tai ar ne kiekvienas gali pasitikrinti, dalyvaudamas nacionalinio diktanto konkurse, kuris mūsų šalyje rengiamas jau šeštąjį kartą. Pagrindinis organizatorių tikslas – skatinti žmonės kalbėti ir rašyti taisyklingai, bei didžiuotis unikalia lietuvių kalba, kuri gramatiškai yra viena sunkiausių kalbų visoje Europoje. Šis nacionalinis diktantas jau šeštasis, jis įvyks dviem etapais. Pirmas etapas savivaldybėse ir visus kviečiame vasario 23 dieną 11 valandą į savivaldybės antro aukšto posėdžių salę pasitikrinti savo žinias, dalyvauti nacionalinėme diktante ir taip prisidėti prie lietuvių kalbos puoselėjimo, nes kalba reikalinga mums kiekvieną dieną. Gal jaunesniesiems atrodo, kad išlaikius egzaminą jinai bus nebereikalinga, bet jos mums reikia kiekvieną dieną, tai ne tik kasdieniam gyvenime, bet, manau, ir ieškant darbo darbdavė atsižvelgia ne tik į kalbos teisyklingumą, ne tik į tai, kaip mokame reikšti savo mintis, bet manau ir į tai, kaip jas užrašome, kaip jas pateikiame, tai yra mūsų gyvenimo dalis ir mūsų kalba unikali ir mes lietuviai turėtume prisidėti, kad jinai liktų ir ne tik mūsų knygose, bet ir gyva mūsų pačių lūpose. Antras etapas vyks Vilniuje. Ir atrinks komisija tuos dalyvius, kurie galės vykti į antrą etapą.
naujovė ta, kad galima rašyti diktantą namuose. Buvo jį galima rašyti ir anksčiau namuose, bet dabar komisija įsipareigoja atsiųstus namuose parašytus darbus ištaisyti ir jūs pagal kodą prisijungę prie svetainės atgimimo galėsite pasižiūrėti, kiek padarėte klaidų, kaip jums sekėsi, tik negalės šitie asmenys pretenduoti į raštingiausio piliečio titulą. Negali dalyvauti lituanistai. Skelbiama yra atgimimo savaitraščio informacijoje, kad moksleiviai šitame konkurse dalyvaus atskiroje grupėje. Sakykite, kas organizuoja šį konkursą jau 6 metus? Šį konkursą organizuoja savaitraštis Atgimimas kartu su Valstybinė lietuvių kalbos komisija ir akcinė bendrovė Lietuvos paštas. Sakykite, ar mūsų rajone žmonės aktyviai dalyvauja šiame konkurse? Įvairiai, bet nuo 5 iki daugiau asmenų visada yra. Norėtųsi, aišku, kad tai būtų aktyviau, bet kiek žinau, nemažai žmonių rašo į namuose ir įsijungia radiją, televiziją, domisi, nes tai jau ne pirmus metus ir tampa tradicija. Mūsų rajono komisija šiemet sudaro pirmininkė švietimo, kultūros ir ugdymo skyriaus vedėja, atliekanti departamento direktorius ir administracijos direktorius pareigas Regina Petrykienė, bendrųjų reikalų ir informacinių technologijų skyriaus specialistė Rasa Chmieliauskinė, švietimo ir ugdymo skyriaus vyriausioji specialistė Danutė Vizbarienė. Taigi vasario 23 dieną, 11 valandą, į Raseinių rajono savivaldybės posėdžių salę kviečiami visi, norintys išmėginti savo jėgas ir pasitikrinti turimas gimtosios kalbos žinias į pirmąjį nacionalinio diktanto konkurso etapą. Tai tiek šio vakaro žiniose. Rytoj tuo pačiu metu jūsų dėmesio lauks informacinė laida Mūsų savaitė.